buvo atradimas toksai, čia aš aišku pavogiau galbūt iš irreversible biškį, kai daužo Tomas Zbynio, paskui Viečikas daužo Tomą, tai kai įvyksta trinkimas, tada padrebama kamera yra. Čia yra toksai efektas, kuris, nu, kurį aš pirmą kartą išmokau iš irreversible filmų. Bet Marius labai papildė šitą visą scenarijų, mušdamas galvą į mašiną, iš tikrųjų. Bet labai gerai buvo iš tikrųjų sena, kuri galva iš tikrųjų po to ir nuėjo Tomą, kas mašiną truputį savo prižiūrėti, ar iš tikrųjų nebuvo susitrenkta, nes iš tikrųjų buvo labai stipriai. Man atrodo, kad pasaulį valdo tą dinamišką gėrio ir blogio kovą. Hebra, trečią mėnesį mes jau ieškom. Rūdas pasakė, jis čia bus. Bus jisai čia ar nebus, kur jisai yra. Rūdas pasakė bus, reiškia bus. Gerai. Mes buvom tada normaliai chlopci, gyvenom kaime, tu pažįsti mane. Mano personažas yra žmogus, kuris kaip daug lietuvių jaunimo negali nieko sugalvoti čia. Tu žiūrėk į mane. Ir važiuoja į Angliją. Tie žmonės, tai yra žemo intelektų žmonės, kurie tai va, ieško chaltūrkių, reiškis, į... aš taip iš patirties pasakysiu, kad, sakykim, gavę kažkiek tai pinigų, jie iš karto gerą daiktą perka, kad atrodytų geriau, nors sakykim, net neturi susimokėti už benzą. Gerą telefoną, kuo geresnį telefoną nori supirkti, nors neturim benzino. Egzistuoja ir labai daug, tai ypatingai Vilniaus, vat mieste čia, šitam regione, tai daugiausiai. O Kaune dar ten tokių pasaniukų yra. Nu, kas žino, kaip čia baigsit. Čia kyvinti! Prigėti Smolėninką.